Gerbėjai Zujkristai, mėly karmelitų kanalo prenumeratoriai ir svečiai, kviečiam visus melstis valandų liturgijos vakarinę maldą, kuri vyks trečiadienį gruodžio 23 dieną. Dieve, ateik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Aleliuja. Štai žodis išganingasis, iš tėvo lūpų sklindantis, šventa mergelė, iščiomis tyrosiomis priimk jį. Šešėlis dvasės iš dangaus, tave apgaubė švytintis, nešiosi Kristų viešpatį, tėvui visko prilygstantį. Šventovės palaimingosios, šios durys nuolat užsklistos, šventėje vartai veriasi, vienam tik tai aukščiausiam. Jis pranašam žadėtasis, apyaušrių užgimstantis, jisai Gabrielius paskelbtas, į žemę viešpats žengiantis. Tad angelai te džiugauja ir visos tautos linksminas, kad viešpats nusižeminės ateina gelbėti žūstančių. Geriausiasis karaliau tau, su tėvu tebūnie garbė ir dvasiai atgaivintojai per amžių nesibaigiančius. Amen. Visagalis viešpats ateis iš Ziono, kad išgelbėtų savoją tautą. Visagalis viešpats ateis iš Ziono, kad išgelbėtų savoją tautą. Viešpatie, ištyrė mane ir pažįsti, žinai, kada atsisėdu ir kada keliuosi. Mano mintis atspėja iš anksto. Stebi mano žingsnius ir polisi mano, visus mano kelius tu pažįsti. Mano liežuvis dar neištarė žodžio, o tu, viešpatie, jau žinai jį visą. Apsiautęs mane iš visų pusių, laikai ant manęs savo ranką. Tavo žinojimas man tartum stebuklas. Per gilus negaliu jo gilybės pasiekti. Kurgi pabėgšiu nuo tavo dvasios, ar pasislėpšiu nuo tavo artumo? Jei dangų užžengčiau, tenai tu būtum. Jei pasikločiau šeolo guolį ir ten tave raščiau. Jeigu aušros sparnus aš įgyčiau ir nuskriščiau prie tolimųjų jūros pakrančių. Net ir ten tavo ranka mane vestų, tik tai tavo dešinioji laikytų. Ir tai. Jei tarčiau, tamsa te paslėps mane iš tikrųjų ir šviesa naktimi te pavirsta. Juk tau ir pati tamsa, netamsybė ir naktis kaip diena tau šviečia. Tamsa ir šviesa tau vienodus. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Visagalis viešpats ateis į Ziono, kad išgelbėtų savąją tautą. Dėl Ziono aš netylėsiu, kol su išvis kaip aušra jo teisusis. Dėl Ziono aš netylėsiu, kol su išvis kaip aušra jo teisusis. Juk tu mano širdį sukūrei, motinas iščiose mane pradėjai. Šlovinu tave, Dieve, kad taip nuostabiai mane tu sukūrėjai. Tavo visi darbai stabus, mano siela gerai tai žino. Išvaizda mano tau žinoma buvo, kai slapta mane kūrėjai, žemės gelmėse, žiedėjai rūpestingai. Mane dar negimusi tu regėjai, į tavo knygą buvo įrašytas visas mano man skirtos dienos, kai ne viena jų dar nebuvo prasidėjusi. Kokios nesuvokiamos, Dieve, man tavo mintis ir kokia jų daugybė? Bandau jas suskaičiuoti, jų daugiau negu smėlio grūdelių. Net ir visas suskaičiavęs, vis dar su tavim tebe būčiau. Ištirk mane, Dieve, pažink mano širdį, išmėgink ir žinau, ką galvoju. Pažiūrėk, ar klystkeliais nevaikštau ir vesk mane keliu amžinojimu. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Dėl Ziono aš netylėsiu, kol su išvis kaip aušra tavo teisusis. Viešpaties dvasia su manimi, jis mane pasiuntė nešti gerosios naujienos vargdieniams. Viešpaties dvasia su manimi, jis mane pasiuntė nešti gerosios naujienos vargdieniams. Dėkokite Dievui, Tėvui, kuris padarė mus tinkamus paveldėti šviesoje šventųjų dalį. Kuris iš tamsybių valdžios mus perkelė į savo mylimojo sūnaus karalystę. O jame mes turime atpirkimą, nuodėmių atleidimą.
Jis yra neregimojo Dievo atvaizdas, visos kūrinijos pirmgimis. Nes jame visa sukurta, kas tik yra dangui ir žemėje. Kas regima ar neregima, ar sostą ir viešpatystę, ar kunigaikštystės, ar valdžios. Visa sukurta per jį ir jam. Jis yra pirma visų daiktų ir visa jo laikosi. Ir jis yra galva kūno bažnyčios. Jis pradžia mirusi pirmgimis, kad visame kame turėtų pirmenybę. Dievas panorėjo jame apgyveninti visą pilnatvę ir per jį visą su savimi sutaikyti. Jo kryžiaus krauju darydamas taiką, per jį sutaikyti visą, kas yra dangų ir žemė. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Viešpaties dvasia su manimi. Jis mane pasiuntė nešti gerosios naujienos vargdieniams. Skaitinys iš antrojo Petro laiško. Viena diena pas viešpatį yra kaip 1000 metų, ir 1000 metų kaip viena diena. Viešpats negaišta ištesėti pažado, kaip kai kurie mano, o kantriai elgiasi su jumis, nenorėdamas, kad kuris pražūtų, bet kad visi atsiverstų. Ateiki mūsų vadoti viešpatį galybių Dievę. Ateiki mūsų vadoti viešpatį galybių Dievę. Te šviečia mūsų veidas tavasis ir mes išgelbėti būsim. Viešpatį galybių Dievę. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventai Dvasiai. Ateiki mūsų vadoti viešpatį galybių Dievę. O Emanueli, mūsų karaliau ir įstatymų leidėjau, tautų viltėjai ir jų gelbėtojau, ateik ir išgelbėk mus. Viešpatį mūsų Dievę. O Emanueli, mūsų karaliau ir įstatymų leidėjau, tautų viltie ir jų gelbėtojau, ateik ir išgelbėk mus, viešpatį mūsų Dievę. Mano siela šlovina viešpatį, mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Nes jis pažvelgė savo nulenkę tarnaitę, štai nuo dabar palaiminta mane vadins visos kartos. Nes didžių dalykų padarė man visa galis ir šventas yra jo vardas. Jis maloningas iš kartos į kartą. Tiems, kurie jo klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir išsklaido iš didžio širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sosto ir išaukština nuolankiosius. Alkstančius gerybėmis apdovanoja, turtuolius tuščiomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarnui Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kai buvo žadėjęs mūsų protėviams, Abraomui ir jo palikuonims per amžius. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius, amen. O Emanueli, mūsų karaliau ir įstatymų leidėjau, tautų viltie ir gelbėtojau, ateik ir išgelbėk mus, viešpatie mūsų Dieve. Su pasitikėjimu šaukimės mūsų atpirkėjo, nešančio vargšams gerąją naujieną ir karštai prašykime jo, visi tai išvysta tavo garbę. Visi tai išvysta tavo garbę. Kristau, pasirodyk visiems, tavęs dar nepažįstantiems, kad patirtų tavo išgelbėjimą. Visi tie išvysto tavo garbę. Tavo vardas teidėlį iki pat žemės pakraščių, te atranda kelius pas tave visi žmonės. Visi tie išvysto tavo garbę. Pirmą kartą atėjai atpirkti pasaulio, vėl ateidamas, nepasmerk tave tikinčių. Visi tie išvysto tavo garbę. Atvirgdiesiams padovanok laisvę, apgink ir išsaugok šią dovaną. Visi tai išvysto tavo garbę. Tu atėjai žmogaus kūnu ir vėl atėjai įsiteisti pasaulio, visiems mirusiems suteik amžiną atlygį. Visi tai išvysto tavo garbę. Trumpoje tyloje išsakykime savo asmeninės prašymus ir maldavimus Dievui. Visi tai išvysto tavo garbę. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleis mums mūsų kaltės, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Amen. Visagaliam šinasis Dieve, štai jau arti tavo sūnaus užgimimas, žmogaus kūno, te būna mums nevertiems tavo tarnams gailestingas tas žodis, kuris teikėsi kūną priimti iš mergelės Marijos ir apsigyventi tarp mūsų, jis būdamas Dievas su tavimi ir šventąją dvasę, gyvena ir viešpatauja per amžius. Amen.
Viešpas mus te palaimina, te saugo nuo visokio blogio ir te nuveda amžiną gyvenimą. Amen. Dėkojame jums už bendrą maldą ir buvimą kartu.